Sveiki prisijungę prie valstybinės mokesčių inspekcijos YouTube kanalo. Artėjant komercinės paskirties nekilnojamojo turto mokesčio sumokėjimo terminui, pristatysiu Jums aktualius klausimus susijusius su nekilnojamojo turto mokesčio deklaracijos KIT 711 užpildymu ir pateikimu gyventojams, nes ši deklaracija turi būti pateikta ir nekilnojamojo turto mokestis sumokėtas iki 2024 m. vasario 15 dienos. Nekilnojamojo turto mokesčio deklaracijos KIT 711 forma, toliau trumpinsiu deklaraciją KIT 711, gyventojai teikia, kai turi ar įgyja nuosavybės teisę komercinės paskirties nekilnojamąjį turtą, esantį Lietuvos Respublikoje, pavyzdžiui, administracinės, viešbučių, prekybos, maitinimo paslaugų paskirties nekilnojamąjį turtą. Šioje deklaracijoje nedeklaruojami gyventojams nuosavybės teisė priklausantis ar jų įsigyjami gyvenamosios, sodų, garažų, fermų, šiltnamių, ūkio, pagalbinio ūkio, mokslo, religinės, poilsio paskirties statiniai patalpos, žuvininkystės statiniai ir inžinieriniai statiniai. Atkreipiu dėmesį, kad nekilnojamojo turto mokesčių neapmokestinami žemės sklypai, todėl jų vertė pildant deklaraciją KIT 711 nenurodoma. Už nuosavybės teisę turimus žemės sklypus mokamas žemės mokestis. Deklaracija KIT 711 neteikiama, jei gyventojas nekilnojamąjį turtą arba jo dalį naudoja socialiniai globai ir socialiniai priežiūrai, švietimo darbui, žemės ūkio pajamų uždirbimui. Taip pat turtas naudojamas kaip kūrybinės dirbtuvės, studijos, individualiai kūrybiniai veiklai, kai gyventojas turi meno kūrėjo statusą. Už gyventojui priklausantį nekilnojamąjį turtą, kuris neterminuotai ar ilgesniam kaip vieno mėnesio laikotarpiui perduotas naudotis juridiniam asmeniui, deklaracija KIT 711 teikia ir mokestį moka juridinis asmuo. Todėl toks turtas gyventojo nedeklaruojamas ir mokesčių už jį mokėti nereikia. Bendraturčiai mokestį moka proporcingai jiems tenkančiai jų įsigyjamai nekilnojamojo turto daliai. Tačiau mokestį už bendrosios jungtinės sutuoktinių nuosavybės teisę priklausantį ar įsigyjama deklaracijoje KIT 711 deklaruojama nekilnojamąjį turtą gali apskaičiuoti, deklaruoti ir sumokėti vienas iš bendraturčių. Nekilnojamojo turto mokesčio tarifas yra nuo 0,5 iki 3% nekilnojamojo turto mokestinės vertės. Konkretų mokesčio tarifą, kuris galioja atitinkamos savivaldybės teritorijoje, nustato savivaldybių tarybos. Tarifus galite rasti atitinkamos savivaldybės arba valstybinės mokesčių inspekcijos interneto puslapiuose. Nekilnojamojo turto mokestis skaičiuojamas nuo turto mokestinės vertės, kurią nustato valstybės įmonė registrų centras, nerečiau kaip kas 5 metai, taikant masinio vertinimo būdą arba atkuriamosios vertės kaštų metodą. Nekilnojamojo turto masinis vertinimas buvo atliktas 2021 metais sausio 1 dieną. Masinio vertinimo būdas taikomas komercinio naudojimo nekilnojamajam turtui, tokiam kaip administracinių, maitinimo, paslaugų, prekybos, viešbučių, poilsio, gydymo, kultūros, mokslo, sporto paskirties statinių ir patalpų. Nekilnojamojo turto vertinamo masiniu būdu mokestinę vertę galima sužinoti valstybės įmonės registrų centras svetainėje pagal nekilnojamo turto unikalų numerį. Atkuriamosios vertės kaštų metodas taikomas inžinierinių statinių, kelių, elektros, geležinkelių, oro, vandens uostų komunikacijų,
naftos, dujų, ryšių, šilumos, vandentiekio, nuotekų šalinimo bei kitų inžinierinių tinklų, hidrotechninių ir kitų statinių. Kitam nepaminėtam nekilnojamajam turtui – gamybos, pramonės, transporto, sandėliavimo ir kitų pastatų bei patalpų. Nekilnojamojo turto vertinamo atkuriamosios vertės kaštų metodų mokesčio mokėtojo prašymu valstybės įmonė registrų centras išduoda nekilnojamojo turto mokestinės vertės išrašą arba pažymą. Gyventojai deklaraciją KIT 711 teikia tik elektroniniu būdu per valstybinės mokesčių inspekcijos elektroninio deklaravimo sistemą. Toliau vadinsiu EDS. Spaudžiate prisijungti prie EDS. Matote pasirinkimo galimybės. Prisijungti per išorinės sistemas su VMI priemonėmis arba naudojantis elektroniniu parašu. Prisijungus prie EDS pasirenkate deklaravimas ir spaudžiate pildyti formą. Laukelyje formos kodas įrašote KIT 711, spaudžiate filtruoti. Ir prie formos antros versijos pasirenkate pildyti formą tiesiogiai portale. Pagal pavyzdį užpildysime deklaraciją gyventojui Vilniaus miesto teritorijoje turinčiam gamybinės patalpas ir sandėlį, kurių bendra mokestinė vertė yra 200 tūkstančių eurų. Šis gyventojas 2023 metais kovo 12 dieną nusipirko dirbtuves, esančias Kauno miesto teritorijoje, kurių mokestinė vertė yra 90 tūkstančių eurų. O 2023 metais Liepos 23 dieną pardavė sandėlį, esantį Vilniuje, kurio mokestinė vertė yra 50 tūkstančių eurų. Prieš pradėdami pildyti deklaraciją pašalinsime nereikalingus priedus KIT 711A ir KIT 711F, kuriuos pildo tik juridiniai asmenys. Gyventojai pildo tik priedą KIT 711S nekilnojamojo turto mokestis pagal savivaldybės. Kadangi kiekvienoje atskiroje savivaldybėje esantis turtas įrašomas į atskirą S priedą, todėl mūsų nagrinėjimų atveju turėsime įterpti dar vieną priedą KIT 711S, nes pagal pavyzdį gyventojas 2023 metais turėjo nekilnojamojo turto dviejose Vilniaus ir Kauno miestų savivaldybėse. Pradedame pildyti deklaraciją. Čia nurodomas asmens kodas, vardas pavardė, įrašote gyvenamąją vietą, mokestinį laikotarpį 2023 metai, pildymo datą bei pažymite, kad pildote deklaraciją kaip fizinis asmuo. Toliau pildomas priedas KIT 711S. Pasirenkate Vilniaus miesto savivaldybės kodą, jos nustatytą mokesčio tarifą ir į S4 laukelį įrašote šioje savivaldybėje 2023 metais sausio 1 dienai turimo nekilnojamojo turto vertę, pagal pavyzdį 200 tūkstančių eurų. Pavyzdyje minėjau, kad sandėlis parduotas Liepos mėnesį. Todėl S5 laukelyje prie rūpjūčio mėnesio įrašote parduoto sandėlio mokestinę vertę minus 50 tūkstančių eurų, nes nekilnojamojo turto mokestis nebeskaičiuojamas nuo kito mėnesio, kai turtas perleidžiamas arba šių teisių netenkama. Vadinasi, pardavus turtą Liepos mėnesį, už jį mokesčio nebereikia mokėti ir deklaruoti nuo kito rūpjūčio mėnesio. Pažymimas S6 laukelis – įsigijimas netekimas. Jei S1 laukelyje nurodyto savivaldybės tarybos sprendimu
yra suteikta mokesčio lengvata, tai ji įrašoma S16 laukelyje. Jeigu savivaldybės taryba atleido nuo viso mokesčio, tai šioje eilutėje turi būti įrašoma visa mokesčio suma nurodyta S15 laukelyje. Jeigu S1 laukelyje nurodyta savivaldybė mokesčio lengvatos nesuteikė, tai S16 laukelis neužpildomas. Dabar pildomas antras deklaracijos priedas KIT711S, nes pagal pavyzdį gyventojas įsigijo dirbtuvės kitoje savivaldybėje – Kauno mieste. S1 laukelyje pasirenkate Kauno miesto savivaldybės kodą ir savivaldybės nustatytą mokesčio tarifą. Įrašote kovo mėnesį pirktų dirbtuvių mokestinę vertę 90 tūkstančių eurų S5 laukelyje prie balandžio mėnesio, nes mokestis pradedamas skaičiuoti ir mokėti nuo kito mėnesio, kai turtas įsigyjamas ar perimamas valdyti. Vadinasi, nusipirkus turtą kovo mėnesį, jį reikia deklaruoti ir mokestį mokėti nuo sekančio balandžio mėnesio. Pažymimas S6 laukelis įsigijimas netekimas. Pagrindinėme deklaracijos lape paspaudžiate raudoną šauktuką klaidų tikrinimas. Ir deklaracijoje KIT711 12 laukelyje matote bendrą mokėtiną nekilnojamojo turto mokesčio sumą. Jei deklaracijos apačioje nematote klaidų, spaudžiate pateikti deklaraciją. Nepamirškite, kad deklaracija KIT711 už 2023 metus turi būti pateikta ir mokestis sumokėtas iki 2024 metų vasario 15 dienos. Mokant nekilnojamojo turto mokestį būtina nurodyti įmokos kodą 1001. Nekilnojamojo turto mokestį galite sumokėti bankiniu pavedimu į vieną iš nurodytų Valstybinės mokesčių inspekcijos biudžeto pajamų surenkamųjų sąskaitų. Čia pateikta informacija, kaip savarankiškai surasti informaciją mokesčių klausimais. Priminame, kad mokomieji elektroniniai įrašai skelbiami Valstybinės mokesčių inspekcijos YouTube kanale. Dėkojame už dėmesį.